parodos. Nelabai ką. Bet vis tiek, porą žodžių pasakysiu rimtai, tikrai ne taip kaip Juozas, kuris turi tą šmaikščią labai šmaikštų žodį. Sauliau, labai gaila, kad tu nebe fotografuoji kaip Klaipėdos arba kažkokio kito laikraščio žurnalistas. Dėl vienos dalies, aš galvoju, kad istorijai pati svarbiausia iš tikrųjų yra šita pusė. Kaip ten bebuvus gražu ir kairiai pusė ir už nugaros ir visur kitur. Ir čia proga tikrai pasakyčiau vieną dalyką. Tai, ką matau nuo...